pirmajame naujos elektrėnų savivaldybės tarybos posėdyje priesaiką davė šie tarybos nariai. Laimutė Ablingė. Algimantas Adomaitis. Laura Andrijauskaitė. Daulius Ašaka. Dmitrij Burkoj. Vytautas Cibulskas. Marija Jurčenko. Audrius Jurgelevičius. Ramūnas Kartenis. Aldona Kirkliauskienė. Danguolė Kliucevičienė. Gediminas Kriščiūnas. Stasys Lančinskas. Nikolai Melniko. Romualdas Nenartavičius. Virgilijus Pruskas. Vaidas Ratkevičius. Rimantas Edvardas Sabutis. Pranas Sasnauskas. Danguolė Švenčionytė. Kęstutis Vaitukaitis. Viktoras Valiušis. Vytautas Vėželis. Arvydas Vyšniauskas. Gediminas Zagorskas. Sveikinu tapus tarybos nariais oficialiai. Dabar skelbiama 10 minučių pertrauka. Taip. Labai diena. Kaip žinia, tarybos nariai, galima manyti, kad ši tarybos naujoje sesijoje prasidėjus yra istorinė. Kai pagalvojau vietos savivaldos įstatymą, prieš tapdamas savivaldybės tarybos nariu, savivaldybės narys turi prisiekti ir įgyja visas teises. Taigi leiskite pasveikinti jūs išrinkus į savivaldybės tarybos narius ir palinkėti visokeriopos sėkmės jūsų darbe, kad jūsų darbo rezultatai pasitarnautų jūs išrinkusių elektrėniškių žmonių naudai. Kadangi pasikeitė, kaip matau, nemaža dalis tarybos narių, tai norėčiau dar porą žodžių pasakyti apie vyriausybės atstovo tarnybą. Vyriausybės atstovo tarnyba, kur tas atveju žiūrėti, kaip vykdomoji institucija, atstovoji institucija taryba ir vykdomoji institucija administracijos direktorius prisižiūrė konstitucijos įstatymų bei vyriausybės sprendimo reikalavimus, o taip pat kaip jos vykdo. Bet tai dar nereiškia, kad vyriausybės atstovo tarnyba sukurta konfrontacijai. Aš asmeniškai ieškau sąlyčio taškų ir ateityje linkiu sėkmingo bendradarbiavimo. Ačiū. Girdėjome, kad ir mes taip galvojame,
kad meru turėtų būti buvęs meras gerbiamas Arvydas Vyšniauskas. Žmonių žodžiais tariant, tai labai padorus, sąžiningas žmogus. Jis dirbo tikrai žmonių labui, mes čia atstovaujam daug įvairių ir nevyriausybinių bei visuomeninių organizacijų ir žinom, kaip buvo gera, kada visada buvo parama ir moralinė, ir kai reikėjo materialinė. Ir tiesiog gerbiamas Vyšniauskas yra savo žmogus. Rinkimai parodė, kad iš tiesų taip žmonės mano ir, kaip žinome, gerbiamas Vyšniauskas gavo didžiausią rinkėjų palaikymą, aplenkdamas antroje vietoje likusį Kęstutį Vaitukaitį 213 balsų. Taigi dabar taryba turėtų paisyti žmonių nuomonės ir jų nenuvilti. O mes labai nuoširdžiai sveikiname, gerbiamą dar esamą ir tikimės būsimą merą, kaip žmonių jau išrinktą merą. Jums mūsų gėlės pagarba ir meilė. Dabar skirbama 10 minučių pertrauka.